Jezu, nie skniemy. Mam wrażenie, że wziął się na mokre teki. Ale się skrykarz, to pasają się na samym, nie podarę się. Znowu ryk mógł się zjął. Šiaip tai aš irgi šiandien pajaučiau. Šiaip tokius atrodo žuvis dažnai, kai šaudai pataikė. Karlis kitaip pasakė, pas vis kitaip. Kaip šaudai tampasi, kaip impulas. Kažkas panašaus, jo. Bet toks geras. Nu jo, su atėta ranka. Bus video, kaip palot. Gerai, kad priminėt. Dabar medikų reikia būti. Vis pas, oi, oi. Geras, nekaliu. Čia šokam? Čia tas pažymėjo. Įgau? Ai, čia tas pažymėjo, tai kur šokam? Gerai, davai, go, go. Netikėk tu jį turi. Karolis šokai? Karolis kažkom kitom užsiminėjo. Ryškiai matau, skrenda ten su ką čia, su kačiuku žaidžia, stopo davai. O my god, tu pasižiūrėk į dešinį. Wow. Nu čia, o my fuck, o my god. Nelabai. Davai šitus namus. Tai ką darom? Sakai? Tai palauk, parūkom gal po medžiais 5-5 minutės. Išsivalys, bus 5-7, liks 27. Čia ugnelė, už bėgti reikia. Kuo mes šitėjom? Tad tas lenkas, nežiūriu visai. O su playdropą dar paimau, tai šausimas. Dalitus pamėtė, kad taip ieškau. Lembo, kaip jį nušauna, va taip pamiršė, aš nesuprantu. Pats šaudai, Karoli, mums priešą geriau. Ką aš žinau, ką aš geriau. Plaktukai sitraukiau, pagalė kažkaip parodė. Kad tu čia statai galvoju. Jei ko keikis, tai keikis tyvai, ne? Žiūriu į grūmus. Greta, tai iš grūmų paskrido tik tai. Paktas. Dabar gali duos šaunimą. Vėliau ačiū pasakysi. Oi, kad aš dirbė. Su kirviu. Aš gesinai gaistą žmogai. Vieni duona. Nesakiau duona. Kas išėjo, Miki? Šastata? Kažkas panašaus buvo. Tai jo, jo. Da! Aumada Sildon! Kuka, kuka, tu man tarpovi nežiūrėk. Sonia, prigaus. Erste, greif zu! Halt still, da kommen wir gleich! Ich hab jis prabėgau su bajonetu. Kažkam parabėjo, kažką bėdūrė.
Ne, ne, įdūrė, prabėgai paskui. Įdūrė, aš mačiau kill feedagį, jis vainėtų padūrė kažką. Kas eitų į šitą sisterną? Įlažiavo. Paskui du karas užšaudžiau. 3-1, 2-0, čia tai maladės. Pasisekė šį mačą. Jo, jo, pasisekė. Ir kitą pasiseks, ir vėl pasiseks. Būt gera. Žinome, ste. Žiūrėkit, žiūrėkit, kai vienas susilikęs atėjo. Nu, aš iš nugaros atėjo. Ai, čia mums reikia išeit, palauk manis. Kur išeit? Ai. Sumuštinį kramto dar. Prakut ateinote. Prabėgų mum. Visai neblogai, kad tebe tas labai mergų įdėjo. Kai jūs šauni, taip likę fainai. Vos liko jam, vos. Cooperation. Teamwork makes the dream work. Pas jos dviem žaidėjais daugiau darbų. Pas jos dream teamas buvo. Gomo bitch turėjo jį. Vėl sutiktim kokį gomo bitch, tai bus tu. Man tas tai geras. O tak vat gomo bitch. Gomo bitch. Aš vieną kartą nušoviu, iš kart rašo, cheateris and fuck you. Tu blemba. Tu toks nubas. Tai te pasiėmės jį užniurkėm, tai iš viso. Ten šitam fielkai buvom, tai ten ant tie paskui aš ant stogų užsilėpės, jisai vis atbėga iš tuos pažiūrės vietos užšauna, buvo jis 3 kartus. Tai ir prasidėjo, gomo bitch. Viskas prasidėjo nuo gomo bitch. Man dabar kaip atpratau, kaip keistai, tai tu greit vyksta. Statybose, jo, dabar. Ai, jisai čia nusileido. Tai bokštą. Tai bokštą? Jo. Lamba, ateinam tada. Tai nedamu, šitų bėgam. Aš tik pistoletą turiu, bet... Ateinu, aš turiu jau. Aš turiu, ateinu. Aš irgi turiu pistoletą. SMG. Coming. Ateinam, jo, matau šį, matau. Iš vieno šubio. What the hell? Cheater. Ai, blem. If I see you, you dead. Pipet. Šiaunolis. Ką žalio žymeklį, nusilkim, Lukai. Taip. Aha. Na, pusę servo jau užgriuvo. Žymeklį ištraukė ir visi nukrito. Čitas, kur visus laikė buvo ta. Kas pavogė man? Stepas, kulkos. Nice. Puikiai. Vėl čia rodo dar tuos du kitus čia. 5 skuodė buvo pas mums. 6. Gal čia kita komanda, ne? Tezas kažkoks. Išsigando. Nes. Kažkai jau būrėm, tai? Ką aš žinau. Who wants to fly on a zipline? I am. Go, bitch. Gomo bitch. Gomo bitch.
Yra šitam geltonam, geltonam kabinam. Aha, bus darus. Kadam brakinu. Nepasisikam. Lincoln Moran. Josefelė. Josefelė. Dar vieną sumetam greitą. Tam jis gai, stoties tam. Geležinkelis. Davai šokom į stotį. Žalioj stotelį. Neprisijungs, Emil? Ne, vaikai miega, dar atsibus. Tad tikrai žodžius karistos dienas. Suomis vienas klenda. Vienas, siminot vakar vienas suomis skido. Ai, liūdnai baigėsi. Iš kišenių iššoka visi kiti. Karoli, čia armoro antras yra, turbūt nenaudotas. Gerai, ateina, ateina, ateina. Žali dūmai yra naudotas. Šonė. Pilietis turi? Turiu kažkas. Geriau skambėti už sazalyvę su kondonu. Gal nenaudotas? Naudotas. Užsidėk. Dabar tyvelmės. Užsidėk blogiau nebus. Ten kitas kodas. O tas anas, anas jau ten ką, atetete? Ne, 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 du žmonės prabėgo. Kur jūs einat? Pasižiūrėt, kaip čia, kas čia prisitaisė su tais kitais. Pirma šitas damas. Nu, aš tai už nugarų liko. Va, yra, yra, už tą mažą namelį. Vietė. Vieta vienas. Dar vienas. Vieta. Šokis, jau tai kartu. Paminėsi nuos ateis, tai. Einam pas Emilį dabar. O, viskas? Ačiū. Rešė. Emilį? Pjaut reikėjo. Kas gyvatis žiaudė mane. Štai ir pabaiga.